8 metų belgų aviganis Grikis sėkmingai dirba Varėnos rajono miškuose prie Baltarusijos sienos. Pasienietis kinologas Saulius Užiedėlis sako, kad jo tarnybinis šuo ne tik tai tiksliai vykdo komandas, bet ir supranta, kas vyksta. Šitas šuo, tai jis visą laiką atsirinka reali situacija, mokymai, varžybos ir tada dirba taip, kaip priklauso, be klaidų. Saugantiems valstybės sieną pareigūnams Grikis padėjo surasti pasislėpusius nelegalius migrantus, kontrabandininkus, pasiklydusius žmonės. Jo istorija verčia suklusti. Šitas šuniukas buvo išmestas gatvėje Klaipėdoje, atsirado prieglaudoje ir iš prieglaudos atsidūrė pas mane ir mes pradėjom mokyti dirbti ir tapo tarnybiniu šunimi. Sauliaus Užiedėlio auklėtinis tarnybinių šunų varžybų nugalėtojas ir ne tik Lietuvoje. Aviganis Grikis laimėjo pirmą vietą Lenkijoje vykusiose tarptautinėse varžybose patrulinių šunų rungtyje. Su šuniuku mes dar kaip pažeidėjas jau supranta, kad jis yra persekiojamas, sakykime, tuos. Tai pagrindas yra tabako gaminėjo, ne, akcizinės prekės. Jis gali jos paslėpti ir išeiti. Sakys, aš nieko nenešiau, aš nieko nebuvau. Mes su šuniku galim surasti. Mokant tarnybinį šunį, svarbu, kad jis jaustų aplinką, tinkamai elgtųsi žmonių minioje, nebijotų šūvių, automobilių. Prie visko pratinė nuo mažens. Nuo mažens vežiojasi, nuo mažens laikai volėruose. Viską nuo mažens. Prie žmonių pratinė nuo mažens. Prie mašinų, transporto priemonių. Tarnybai gali tikti bet kokios veislės šuo, atrenkama pagal tam tikras savybės, o ne pagal kilmę ir veislę. Tokių griežtų kriterijų neturime, bet pagrindai pas mus yra vokiečių aviganiai, belgų aviganiai malino, turime mūdį, turime šias pagrindinės veislės ir nes jom daug metų jau dirbame, galbūt ir paprasčiausiai ir mum, ir šuns šių minėtų veislių šunų savybės geros yra. Pasieniečių tarnybiniai šunys nepamainomi pareigūnų pagalbininkai miškuose, pelkėtuose pasienio vietose. Įvykus sienos pažeidimui ar kontrabandos gabenimui per valstybės sieną, tai asmenys tiesiog juda į Lietuvos gilumą ir tiesiog be tarnybinių šunų, tai be tų pagalbininkų pasienio sargyba nesugebėtų miškingose, ypatingai teritorijose ir kaip Varėnos būtent rajone 70% miškai sudaro, tai mums tikrai tarnybiniai šunys padeda ir pažeidėjus surasti ir sulaikyti. Daugiau nei 100 tarnybinių pasieniečių šunų padeda pareigūnams saugoti valstybės sieną, atlikti kitas svarbias užduotis, kurios neįveikiamos niekam kitam. Reporteris Valdas Juozas Vilūnas.